Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Tiems, kurie galbūt tik dabar įsijungė mūsų tiesioginę transliaciją, mes tarėme būkite pasveikinti, prisijungę prie tiesioginių vaizdų iš Jonavos sporto arenos. Vaidina Jogėla, tai nusimeta kamuolį, prameta Kantuninas. Giedrius Staniulis su Darvydu Puolime atkovotų kamuolių ir šis iki ir dviem taškai. Dar kartą laimė, bando Jogėla ir dabar pataiko. Jogėla. 35% taip pasisukė. O čia. Susikrauna Mažeikiai ir Jonava turi lipti iš duobės. Geras sprendimas, žaisti veidų į krepšį. Prašė keitimo, Virginijus Šeškus kiek pasvarstęs Ivana Gandierosa. Kelia nuo suolo, Kolincas. Jogėla, Šeškui, Edvinas Šeškus švysteli iš toli. Reišmontas atkovoja kamuolį. Gandierosa, kaip lengvai apeinas. Pražangos, tai galim jas panaudoti, kai varžovai bando bėgti greitą puolimą. Čia pražangos, Jonava nenaudoja ir Martynas. Varlinsui tenka gintis prieš Kolincą. Oi, koks perdavimas. Uždavimas. Išties gal net lūkesčius kiek viršijantis susitikimas. Reišmontas šokdina varžovą, pelno taškus dar. Liuisas. Kiek netikslus perdavimas, nepagauno kamuolio. Ir koks Kolinso greitis, kaip raketa prabėgo. Ir dėjimu baigė antrąjį. Kolincas, Staniuliai, puikus perdavimas. Du prieš du. Mičovičius, Kreišmantas ir Šeškus. Ir toliau šiose rungtynėse žaidžia be keitimų. Jogėla pataiko iš vidutinio nuotolio. Liuisas ilgai sėdėjo ant atsarginių žaidėjų suolo ir pakilęs nuo jo pataiko iš toli. Antoninas po driblingo pataikęs tokį metimą pirmoje. Čia beveik buvo ir varžovų klaida. Kreišmontas. Du taškai su pražanga. Kantolinas imitavo perdavimą, suklaidino varžovą, surado Martyną Paliukėną. Paliukėnas taip pat imitavo perdavimą, metė iš toli ir Martynas. Kaip efektyviai išnaudoja tas galimybės. Tubutis čia blokuotas. Kreišmonto metimas, Paliukėnas metas į priekį, perdavimas Rubinui. Rubinas iki galo, du taškai greitai. Nekyla Staniulis, gal be reikalo. Dabar bandys ir trištelį metą netaikliai. Tauro Jogėlos atkovotas kablys. Jogėla greitame puolime. Perdavimas į kraštą ir Lukas Kreišmontas. Palikėnas palėdėlį deliniją. Perdavimas Brunkė ir Brunkė. Vėl tai yra viskas. Mažeikių M-Basket Delamout švenčia pergalę ir kyla į šeštą turnyro lentelės poziciją.